Būkite pasveikinti šią šeštadienio pavakarę prisijungę prie BetSafe LKL. Pirmenybių tiesioginės rungtynių transliacijos iš ežerų krašto Utenos, kur mūsų laukia intriguojanti Utenos Uniclub kazino Juventus bei Alytaus Dzūkijos. Ties viduryje prieš Mindaugą Kupšą, Lukauskis su Furmanavičiumi, Dylanu Fry ir Aranitovičiumi bei dviem išvardintais krepšininkais. Šansas pasididinti savo pranašumą. Patrikas Milleris prieš Dylaną Fry. Milleris. Kokie plastiški judesiai. Ir Patrikas Milleris. Dviguba gynyba prieš Patriką Milleris. Gerai mato aikštės. Kersas perdavimas Šulskiui ir pataiko Vytas. Nors iki šio mačo tritaškius metė, bet Jukirkas. Jukirko gražus perdavimas Lopetai ir Adamas Lopeta. Šį kartą neranda pražangos servas. O Juventus staigiai metas į kito pusę, gražus Lekūno perdavimas Norbertas. Bus čia užtvara Gecevičiui, po driblingo Martynas Gecevičius. Pagrindą lieka žemai, todėl Gecevičius gali medžiot. Metimus iš vidutinio nuotolio čia Aranitovičius. Gražus taškai greitame pulime. Metraugio pranašumas Kupšui. Ir čia, kaip nesusikalba tarpusai Deniškiai pro šalį. Ir Vaitkus, taip, kokį slalomą čia įvykdo Vaitkus ir pavėluotai kamuolį numuša Lopeta. Jam net nereikia užsparos, jam net nereikia, kad varžovas užkliūtų. Rezultato trečiajame kilinuke skaičiavimo rungtynių komentatoriams. Mindaugas Kupšas atsako Lopetai. Sutrukdyti į visiškai palieka laisvę prie tritaškio linijos, tai pasiteisina Gustys. Kupaitis. Tai Milleris kaip krapšto kamuolius, ištraukia kamuolius, žodžybė ir... Rokas Gustys iš viršaus. Įmo sistema ir praleido eilinį kartą tritaškį. Svečiai, Jukirkas. Pagaliau pataiko, jis iš toli. Taip, nusim. Šiose rungtynėse, kurias mums pristato pigu.lt. Čia nieko pigaus, čia tik dar sykį. Šiuo būdu atvyko Eirintonas į Uteną. Čerkasų. Čerkasų. Norbertas Giga. Visi Dzūkijos deriniai. Čia Giga verčia taškus per Justą Furmanavičių. Matavičius ateina Lapeta. Iki galo Martynas Matavičius. Kairė ranka, gražus metimas. Penki prarasti kamuoliai prieš Dzūkų 12. Lekūnas per rankas. Tomas Lekūnas. Ai, buvo atsidengęs Lukauskis, nepamatė Čiupaitis. Gražus klaidinantis Zigmantavičiaus judesys ir vėl. Čia jo stilius. Kas? Gecevičius nepagaili perdavimo Žvirblio. Martynas Žvirblis pelno 101-84. Eiriktonas leido varžovui mesti ir norėjo, kad jam dar leistų oponentai. Nepavyko sugrūsti kamulio iš viršaus. Galutinis rezultatas 101-84 užtikrinta, pelnyta Uniclub kazino Juventus pergalė.